Evangelijoje pagal Matą 13 skyrius 44-45 eilutės mums kalba viešpats tokį nuostabų dalyką, tai yra tai, kur tu ir aš būsime amžinybėje. Sakau būsime, nes viešpats yra pažadėjęs, kad kiekvienas, kuris įtikės ir pasikrikštys, bus išgelbėtas. Tai aš turiu tokią viltį, kad ne tik esam pakrikštyti čia mišiose susirinkę, bet ir įtikėję. Jeigu dar kažkam trūksta tikėjimo, nepergyvenkit, tuoj pabandysim kažką perkrauti, padarysim, kad visi išeitumėm su ta malonė. Ir Jėzus kalba dabar minioms. Tikriausiai žinote, kad paskui Jėzų vaikščiodavo kokie žmonės. Minios vaikščiodavo, paskiau gerbėjai, paskiau sekėjai, mokiniai, ir aišku ten rinktinė 12 apaštalų. Viešpats minioms kalba palyginimais, o savo mokiniams apaštalam jisai tiesiogiai kalbėdavo. Tad šiandien sakėm ir klausėtės, kad jis dabar kalba minioms. Aš neįsižeidžiau, nes tikrai, jeigu viešpas minioms, tai reiškia, aš neturiu didelių pretenzijų, tiek to. Tegul man kalba palyginimais. Taigi toji dangaus karalystė. Ką su ja daryti? Žinot, sunku šiandien įtikinti šiuolaikinį žmogų apie dangaus karalystę, kuris apskritai netgi, jis net daugom abejoja. Šiandien visi esam išmanus, galim pasiskaityti internete, o dabar dar kažkoks ir intelektas labai toks gudrus, kažkoks atsiradęs, kurio žmonės klausia, jis visko atsako. Tai to Dievo beveik ir nebereikia. Čia dar kažkoks tai Dievas, kažkokia karalystė, bet nėra kur dingti. Taip atėjo. Ir kad mirsim, faktas, tačiau kai po mirties, kur būsim, tai čia viskas dabar apie tą momentą. Dangaus karalystė yra sulyginama su dirvoje paslėptų lobių ir taip pat su brangiu perlu, kurį esame kviečiami kaip tas protingas pirklys ir kaip tas laimingas žmogus įsigyti žemės sklypą, žemę ir įsigyti tą perlą. Šioje vietoje, jeigu klausėtės atidžiai, kokia pagrindinė mintis ir žemės įsigijimo momentu ir to perlo įsigijimo momentu akcentas krenta į ryžtingumą. Tai reiškia, mano brangus broliai ir seserys, kad norint įsigyti tokį lobį, tokį perlą, reikia parduoti viską, ką turit. Noriu paklausti jūsų, ar ką nors dar turit? Kaip jūs jaučiatės? Brangus kretingiškiai, parapiečiai, ar dar ko nors turit? Ar jau viską atėmė mokesčiai? Bankai? Žinokit, nepergyvenkit, jeigu dar netėmė, tai dar atims. Čia kaip tam pasakome apie optimistą ir pesimistą. Pesimistas sako, jau blogiau būti nebegali, optimistas gali. Tai čia jums irgi tokia gera naujiena. Gali dar ir atimti viską. Tai kol dar visko netėmė, siūlau verslo planą. Viską, ką turit, parduokit ir įsigykit tą lobį. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visas tavo dėmesys, kai tu išeisi dabar iš bažnyčios, iš šitos puotos, tegul dabar tavo būna sutelktas į tą lobį, į tą nuostabų perlą. Tai reiškia, kad visi antrailiai dalykai, ką valgysiu, ką rengsiuosi, kas ten dar, visi tie žemiški dalykai, kurie atrodo labai aktualūs, netgi žinių pasaulis, tegul tau būna iki lemputės. Aš neturiu laiko žinioms, kur ten koks karas vyksta ir kas ten su kuom, koks ten diktatorius ar nediktatorius, ką jis ten vėl pridirbo. Neturiu tam laiko, mielieji.
esu visas susirūpinęs įsigyti tą lobį ir apie tą perlą galvoju. Kažkada tai vienas dvasios mokytojas iš tų bažnyčios tėvų jaunam būsimam vienuoliui, kuris buvo labai toks išsiblaškęs, tai kaip čia dabar aš taip jau galiu taip susikoncentruoti, kad čia viskas dėl tos karalystės, sako, taip viskas įdomu, viskas taip nauja, neturiu, kaip sakant, netgi jėgų, kad taip susikoncentruočiau viską, kad apie nieką kitą negalvočiau, tik apie dangaus karalystę. Ir jam tas nuostabus senas vienuolis, bažnyčios tėvas, sako, žiūrėk, aš dabar tau duosiu tokį atlikti pratimą. Jis jam davė žibintą, pilną su aliejumi. Ir sako, dabar tu tą žibintą tiesiog sklidina su tuom aliejum, sako, atnešk iš savo namų iki bažnyčios. Ir kai tas jaunuolis tą sklidiną nuo savo namų nešė per visą miestą, per centrą praėjo Kretingos, pro visus prekybos, ten visus tos vadinamas krautuvėlės. Ir kai galiausiai atnešė, sako, kaip tau sekėsi, ar neišpylė, sako, stengiausi, gal truputėlį. Ir tada uždavėm klausimą, klausyk, jaunas žmogau, kai tu nešėjai šį sklidiną aliejaus žibintą, apie ką galvoji? Galvoji apie nuolaidas prekybos centre? Galvoji? Ne. Galvoji, ar tau atsiuntė žinutę kas nors į telefoną? Ne. Ar tau buvo labai įdomu, ar tu gavai patiktuką iš savo paskutinės asmenukės ten nusifotkinės? Ar tikrinai? Ne. Sako, apie ką tu galvoji? Sako, galvoju, kad tik neišpilčiau. Nu va. Taip su ta dangaus karalystė. Kaip atrodo viskas paprasta, bet pabandyti verta. Ir norisi dar tokį nuostabų asmenį dar vieną paminėti, kuris šiandien klausėmės Dievo žodyje pirmajame skaitinėje, tai toks buvo Mozė, Išėjimo knygos 34 skyrių 29-35 eilutės. Jis tikrai geras pavyzdys yra. Žiūrėkite, Mozė, tai tas, kuris buvęs Egipto princas, jį buvo įsisūniusi slapta faraono duktė ir jis faktiškai augo su kitais faraono ten anūkais, vaikais ir buvo kandidatas į prezidentus, taip sakant, į tuos faraonus. Kadangi jis dar buvo ir žydas, jeigu žinote, izraelitai šiaip jie gudrų žmonės yra, labai gabūs mokslam. Jam lygių tuo metu faraono universitete nebuvo. Jis buvo vienas iš geriausių studentų. Ir greičiausiai jam švietėsi per sekančius rinkimus, jisai tikrai būtų laimėjęs tą faraono karūną. Tačiau šis asmuo, kai sužinojo, kad yra ir dangaus karalystė, ir kad jisai nepriklauso egiptiečiam, o priklauso išrinktai Dievo tautai. Vat jam tada, kaip žmonės sako, tapo viskas iki lemputės. Jisai, kaip pavyzdys, jis visko atsižadėjo, susikoncentravo mintis, kaip jam dabar savo tautą, tuos izraelitus, kurie buvo pavergti bent 400 metų, jie buvo padaryti vergais, kaip juos išvesti iš tos nelaisvės ir kad juos išgelbėtų. Ir žinokite, jam pradžiai nepasisekė, jis bandė pats savo jėgom, ten įvyko kriminalas, jisai turėjo bėgti, tačiau viešpats įvertino jo pastangą. Jo pastangą apie tai, ką šiandien klausėmės Mato Evangelijui. Jisai pardavė viską, ką turėjo, savo visas faraono šeimos visas privilegijas pardavė. Jisai pardavė, čia turi minti kabutėmis, neteko, atsisakė, bet pasirinko dangaus karalystę, kuri gaunama per jo izraelitų tautą. Taigi, mielieji, nenusiminkit,
Viešpats mums yra paruošęs tikrai labai gražią ateitį. Toji karalystė yra skirta jums, nes tai yra Jėzaus žodis, pažadas, o jeigu žmonės žodžio nesilaiko, Dievas žodžio laiko. Sako, nebijok mažoji kaimenė, nes Dievas panorėjo tau atiduoti savo karalystę. Amen.